Jeigu aš šitą kadrą neįtėjau, ne, o tam. Gerai. Ne, tu įpris, kaip pana nori. A, nu davai. Kaip pana išėjus. Nu, bet pažiūrėkime mane. Nu, kas bus? Nieko nebus. Nieko nebus. Nieko nebus. Viskas baigs. Viskas gerai. Na, ten nukris. Esu jau bez dalį. Na, ką tu taip šypsaisi? Ką? Pausia apkraut stalą. Šventų kalėdų proga, vis pirm noriu padėkoti gaspadinėms. Ligita, Ligits mama Birutė. Man tai nieko nereikia. Ir nu į to pat proga, kalėdin linkėjimus, sveikatas, stiprybės, kontrybės. Nu ir visko kušėtis geriai, laibun gera. Ačiū. Nu, babite. Aš nežinau, kus atitrekti. Nu, ką nors, daleka, su ką nors su kalėdom palinkėti. Su kalėdom, ne. Prisiveišėjim, prisibaliavojim. Nu, kisėlius. Ne. Ir padėkoti šeimininkėms, šeimininkėlę jaunąją, kur padėjai mamą. Palinkėti sveikatas, naujų metų sutikti. Gerą, sveiką. O aš užmiršau naujus metus. Nu, kur dar, na, žinau, daugiau lygiai. Virštaks. Nu, prašom. Dar bus. Kap dabar. Gražia. Perkėt kalėdas, kad atvežtum tu pipli. Jo. Taip. Kad tik į ne. Taip. Kad tik į ne. O taip. A čia jau visi linkėjimai. Visi linkėjimai. Nu, gerai. Na, man. Ką čia dabar pasakyti? Pirmiausia, tai aš labai džiaugiuosi, man pirmas kalėdas, kur tokias kalėdas, kur esam visi kartu ir aš labai, labai džiaugiuosi. Va, kad Ligita atvažiavom, kabačiukai kartu, visi tėtis, aš visi. O, Jėzus Marija, padėkotam savo vaiko aš noriu, Dieve. Jeigu ne jinai, aš nežinau, kiek jinai mums pagelbėjo, kiek jinai viską. O svarbiausia tai, kad atvažiavom, mes galim visi kartu. O palinkėti, tai palinkėti pirmiausia irgi pasikartosiu, bet visiems sveikatos, nes sveikatos visiems reikia. Va, ir laimingų, laimingų metų. Ir lygit ir tau, visų tų norų įsipildymo. Viskas, kad tau sektus, tu visus gerus, savo gerumų visus apdovanojai, sėsi, kad tau sugrįžtų tuo pačiu. Dušelė labai gera turi, iš vis labai esi gera. O aš labai tai myliu. Nu, labai ačiū. Mam vėl valgo, daugiau nieko nedaro. Jingle dance. Kaip valgo? Nu tai ką, pakelkime. Pakelkime už tūs, kas čia buvo. Va. Rusa. Na, jau gera už rusa, ne? Taip. Jo. Pice, o ateik ir tave nufotografuos. O kas, kaip tave pavadinti? Tu reporteris, kam tave? Operatorius. Operatorius. Nu, už tų operatūrų. Už operatūrų. Na, bus mokyti, ne? Ne, jau metai. Pusau per. Nu, ir bus čia pasimatuoti. Ar čia vaksnių per? Nu, vaksta, Andriuk. Tai bus pukutis pasirodė, čia bus tamus, reikia prie šviesos. Nu, puku. Pukė, pasižiūrė, kas ten yra? Pukis, geras pukutis. Nu, gerutis, mažas vaikas. Kas ten yra, ką? Ar matai? Pašauk į vietos, pašauk. Pukė, pukė. Pasižiūrė. O, sako, ar važiaus? Pukė. Ar važiaus, sako, ar buvo. Geras berniukas. Ar matos dabar? Nesimato. Aukšį. O čia? Reikia nufilmuot. Dar nekauk, nebrazis. Geras pukutis, man. Tai jau gera, nesu pykita. Aha, ilga, tai apsisukės, jau pukšt man tai jau bus. Nu. Nieko nesumažiu. Toks didžiulis yra. Nu, pukutė. Va. Sukups. Žvėris. Pukė. Žvalgos jau. Labas. Įbrėžiau. Ką, pukė, ar jau eisi? Ką?
On atėjo, vėl po tų darbų, išgėriau, alaus ten po 50 gramų. Na ir paskui tą dieną baigės, ką šeštadienį buvo. Sekmadienį dieną, uns vėl parėtė. Kažkur reikėjo vėl dar, abu užmirš, nežinau. Įėt pradarys, o lygit buvo, nežinau, kokių dviejų metų. Niekur neįk. Bėgioja aplinkau. Ant sako, ką valgėt pamatė, vakar iš te matė, kad... Kai jūs valiavojo. Valiavojo. Lyg adirs duris atidam, dėd norą tėtę, sakė. Ką mes jautėmės iš to vakų. Ir dabar atsiminiau, kad taip, vat, sėdėdam iš čia, mes paklausė, ar amba atsimena, ar amba atsimena, ką buvo. Ir dar, kai mažytė buvo, kaip būdavo išeina, tai jūs vasarą karštė, kai iki pusės nusirengė, plikė, nu vasarį virto, kur išėjo, tai atsistodavo, kaip panai ten rūsit, nežinau, tai siūlė, begėdį, siūlė, begėdį. Nu, paskui bočia šukavo ant prie sofos atsisėdus atkas, bošiuką, kai aš tai susukavau, kaip Julius bangą. Nu, buvo tokių dalykų gyvenimo, va. Nu, kodau dėti. O jo geras vaikas, sako. Jo. Nu, tu tas patės metas turbūt buvo toks. Bijoj konkurėt. Kavoj suvalgė datei. Ne, gali būti, tai šitais metais. Rodik, sak, kuri bočiaus dešimt. Atidari vonės duris. Va, sak. O kavoj, sak, o geras vakas. O geras vakas. Ir paskau, ką kažkui metėjau jau rodin. Čia tu kapišon turi. Įdėjau obulių prikalovę. Neskupą mapomus. Tokių visokių baikį. Sakydavo, neskupas vaiks, nu. Bet tu dešim liūbanas klausimas. Tokių maž buvo ir ant savo bočios vis paslapti išdėjai. O to da cilauž suodė, mūsų numi nebūt. Aš pasimėjau tada. Mūsų nebuvo. Mūsų nebuvo. Mes su Ligita buvome. Atėjo to, kad Kavaris su Stesiu. Nežinau, kam vat buvo. Kavaris su Stesiu atėjo. Ir kažko tai klausė, kažko tai... Ne. Sustaisiu. Aš buvau jį tada. Ir kažko tai klausė, kažko tai reikėjo, kad ons išėjo pasiveizėti, o Kavolis palik čia. Ne, mes nuėjom kažko, jisai prašė, jūs kažką jam buvot prižadėję, kad sakėt, kad tipo paduot, ar ką ten kažką, kad mes išėjome. O Kavolis paliksiu lygiai, tai ons tos dešros kvepė, kai buvo džiavinote tas dešras, sako, maželio, kur tos į bočiuko dešras? Nu, vonė atidarė. O tu duojotas, ot neskupas vaks, sako, ot geras vaks. Taip, buvo. Buvo. Parvažiais namė, mama, ir aiškiai, sako, iš matomis varnas jūkis. Mišką pažiūrės iš lydelį. Jau namė, tu vaką paledavį trobą. Mes esi žiūrėti, alaus atsigerti. Baba, sakau, dar šatarė, ir tarūdus buvo tau, kad savo trubo. Turbūt. Na, aš tik tą duris atidarau, uždarau, išbėgau, bočiukai, dabar gausi. Ką kunkos išrytėjai pradavys į laiptinį. Nu ir vadiausia, jau abodį, žilvynį, įsigėrė vėlas ir buvo tą bufetninkį tą. Tu žina tau. Teresė, jo. O koks gražus pumpurėlis, sakom. Į pelką laus padovanosiu jo. Bet tu alaus atsigėrėjau, taip tam vako kažkų, asau sain kažkų, nežinau, paėmėjau. Jau, dabar savo. Teresi, turėjau. Vat džiaugiai su tu vako. Aš prisimu, ką Reinis, kai eidavo prie tų savo panų, eidavo, kaip tik apsirengs, kur nors eis tą pripolstų. Kur Teres buvo žinu? Reinį, kuleinį, tas ar primergų, pasimk ir mane. Stribu, policininkai, tardyto jaus. Ne, sakau, aš vien tą mulkytę. Bet taip jau ten kažką taip savo, žinai, ant durniaus ieškojo, ten tą kažką. Ir man taip, tik pamačiau iš ką taip akis. Va ta, sakau, aš įmų į tą mulkytę, aš pradėjau, sakau, vienį te turiu, sako, tik tai, žinai. Nu, nežinau, man tavo povizėlė tokia, nu, tokia faina. Galik. Aš parsinešiau, man toks jisai toks, nu. Nu, ką draugė brangiai, gal galima dabar truputį, taip, galim. Rimčiau, kažką tai tokio, labai rimto niekur nepasakysiu, bet iš tikrųjų, šiaip jau ir seniai mes esam gan pažįstamos ir aš iš tikrųjų labai džiaugiuosiu. Ta mūsų draugystė prasidėjo, seniai visko buvo,
Buvo ir kopose pasisėdėjimų, ir lažais bambyti būdėm. Bambyti būdėm. Jo, ko tik tais nebuvo, iš tikrųjų, kai reikėjo... Nereikia. Kai reikėjo pasijuokti, pasijuokdavom, kai reikėdavo rimtai pašnekėdavom. Bet kiekvieną kartą mes džiaugiamės kažką tai naujo atrasdami savo gyvenime. Ir kai gimsta žmogus, sako, kiekvienam pabučiuoja kažkur tai. Vienam pabučiuoja rankas, dėl to esi būna auksarankis, kam išikna, nerodai pabučiuoja. Kas tada būna? Kur žmogus, Dievas pabučiavo į širdį. Kad tu kiekvieną kartą, kad ir grįždama trumpa, sugebi kiekvienam iš mūsų rasti laiko, svarbiausiai. Bet rasti to šilumos. Jums subinių pabučiavo. Subinių pabučiavo, tai gautum tau išiknų. Bet tas yra smagu, kad iš tikrųjų, kad ir po kiek laiko grįžti ir mes sugebam vis tiek susisėsti, pašnekėti ir nėra kažkokio to atstumo ir nesijaučia, kad svetimi žmonės. Nors iš tikrųjų tie susitikimai būna gan reti. Ir aš dar kartelį, kaip ir tu pati žinai, tuos mūsų puikiuosius žodžius, ar ne, kad mes niekad negalime pamiršti, kad būtent dabar yra geriausias mūsų gyvenimo laikas. Jos galima kartu kiekvieną kartą susitikus, ar ne, bet svarbiausia, kad mes taip ir darytumėm. Kad nepamirštumėm, kad būtent dabar yra geriausias gyvenimo laikas. Džiaugiamės tuo, kad turime, džiaugiamės tai žmonės, su kuo dabar esame. Jeigu kažko ir netenkame, prarandame, reiškia, taip turėjo būti. Ar ne? Taip gyvenimas eina. A tu pabandyk prarasti mumis ir išsižadėti. Tada gausi išėjimą, kur sakėjai. O šiaip iš tikrųjų faina, nes baigę mokyklą jau netgi pasirodo 10 metų, nors mes ir taip nesijaučiam, jeigu kam, kad mums ten 28, tai tik pasiek parašyta yra. Ir be viso ko, tu jokiais iš to padėlio, bet I think it's the time to get married for all of us, yeah? Nu nenorim, nu nereikia, nu nežiūrėk į tą padelį. Laikas, vaikeli, reikia ženytis, nori tu to ar nenori, žinai. Man irgi taip sakė, yeah, it's time to get married. Ne, bet with the best wishes, iš tikrųjų, žinai, su geriausiais palinkėjimais, kad rastume mes po kiekvieną po tą žmogą.